Labai diena, mėly kolegos. Šiandien toliau tęsėme nuotolinio mokymo kursą šeimos gydytojams apie kardiologiją. Esu gydytoja kardiologija Vyta Manikienė, dirbantis antariškų klinikų širdies ir kraujagislių centre. Specialiame poskiryje, kuris turi savo padalinį ambulatorinį širdies nepakankamumo konsultacinėje poliklinikoje ir širdies kirurgijos centre. Skyrių, kuris vadinasi būtent širdies nepakankamumo gydimo skyriumi. Šiandien kalbėsime, kaip jau supratote, apie širdies nepakankamumą. Tai problema, kuri kartu su prieširdžių virpėjimu vadinama tiek praeito šimtmečio, tiek ir šio prasidėjusio naujo šimtmečio kardiologijos epidemija. Širdies nepakankamumas, jo paplitimas bendroje gyventojų populiacijoje siekia 1-2 procentus, tačiau vyresnių žmonių tarpė, su kuo dažniausiai ir susiduria šeimos gydytojai, šis skaičius ženkliai auga ir dažnai viršė 10 procentų, taigi manau, kad ta problema tikrai aktuali visiems dirbantiems šeimos gydytojams. Taigi šiandien bandysiu trumpai, nors tai padaryti yra pakankamai sunku, išdėstyti širdies nepakankamumo diagnostikos ir gydymo pagrindus. Širdies nepakankamumas.. Patogumo dėliai šalia skaidrėse visur parašysiu sutrumpinimus, tai lės ir toliau vartojamų vaistų pavadinimus, kad nerašyt pastoviai pavadinimą pilną. Taigi širdies nepakankamumas tai sindromas, kuriuo gali pasibaigti visos širdies kraujagyslių lygos. Tai išeičiu tolimesnio progresavimo stadiją. Tai nėra atskira lyga. Širdies nepakankamumo išsivystimą nulėmė širdies struktūros ar funkcijos pokyčiai, dėl kurių sutrinka adekvatus degonės tiekimas ir organizmo audinių metabolizmas, esant normaliam ar padidėjusiam širdies prisipildimo spaudimui. Visi žinome, jog rašydami širdies nepakankamumo diagnozę, pirmoje eilėje mes rašome jo stadiją. Ir širdies nepakankamumas skirstomas į keturias stadijas, žymimas raidėmis A, B, C ir D. Stadija A tai dar toks širdies nepakankamumas, kuris, galima sakyti, yra užuomasgoje. Jį nulėmė arba, kaip sakyti, predisponuoja išsivystimo rizikos faktoriai, kurie yra praktiškai tie patys visoms širdies kraujagislių lygoms. Ir tos stadijos gydimas, dar net negydimas, o prevencija, tai yra rizikos faktorių korekcija. Be abejo, kiekvieną žmogų, kuris ateina pas mus, mes apžiūrėdami, išklausdami jo anamnezę, įvertindami jo būklę ir matydami jo negalavimus, visada atkreipsime dėmesį, ar jis turi padidintą kraujospūdį, reiškia, jeigu yra arterinė hipertenzija, mes jį gydysime, mes įvertinsime jo lipidų ir cukraus kiekį kraujyje, ir jeigu jis bus padidintas, mes taip pat koreguosime. Mes rekomenduosime pacientui laikytis optimalaus svorio, rekomenduosime atsisakyti žalingų įpročių rūkimo ir nestaikingo alkoholio vartojimo, siūlysime pastoviai ir pakankamai būti fiziškai aktyviam ir laikytis sveikos ir reguliarios mytybos principų. Visa tai ir įeina į A stadijos širdies nepakankamumo. Tikrai galėčiau sakyti ne gydimą, o prevenciją. Ir šiais stadijai paprastai tokios stadijos pacientai ateina dėl kažkokių kitokių problemų pas gydytoją. Mes dar beveik didžioji dalis pacientų, galima sakyti, turi kažkokių tai priežasčių, dėl ko galėtų ateityje su amžiumi išsivystyti širdies nepakankamumas. Stadija B. Tokių pacientų jau turim ir nemažai, ir jie yra tas rytis, kurioje norėtųsi atpažinti tą širdies nepakankamumą. Tačiau šeimos gydytojui dažnai tai padaryti yra gana sudėtinga dėl ribotų tyrimų galimybių. Nes stadija B tai yra struktūrinė širdies liga be jokių klinikinių išraiškų. Tai reiškia, žmogus praktiškai neturi jokių skundų. Tai gali būti ir jaunesne amžiui, ir po kažkokio uždegiminio proceso, po virusinės lygos, pasilikę širdies raumens ar širdies voštų pažeidimai. Tai gali būti ir iki klinikinė ar persirktą be skausmo koronarinės širdies lygos komplikacija, persirktas infarktas, pravaiščiotas, kurio žmogus pats nepastebėjo. Ir tik atlikdami rimtesnius, gilesnius ir samesnius širdies tyrimus mes galim pamatyti, kad širdies struktūra, morfologija, funkcija yra pasikeitusi, tačiau žmogus neturi skundų. Dažniausiai šios stadijos širdies nepakankamumas vis dėlto yra nustatomas aukštesniuose tyrimo centruose, grįžta jau su diagnoze žmogus pas šeimos gydytoje ir šitoj stadijoj atliekant visas preventyvės funkcijas, tengiantis šalinti rizikos faktorius, jau turėtume pridėti ir medikamentinį gydimą. Tai yra du. Pirmo pasirinkimo vaistus - adenozino konvertuojančio fermento inhibitorius ar angiotenzino receptorių blokatorius vieną grupę ir beta blokatorius. Trečia stadija C - tai pacientai, kurie dažniausiai lankosi ir kuriem... Reikalinga jau yra medicininė rimta pagalba. Tai kliniškai pasireiškinti širdies nepakankamumas įvairaus apkrovimo metu. Ir šitoj stadijoje atsiranda kitas klasifikacijos etapas, tai yra New Yorko širdies asociacijos klasifikuotas funkcinis pajėgumas nuo pirmos iki ketvirtos funkcinės klasės, kaip prie skirtingų fizinių apkrovų ar ramybėje pasireiškia širdies nepakankamumo ženklai ir simptomai. Šios stadijos gydyma apima visos priemonės, kurios taikomos stadijoje B, atsiranda diuretikai, nes atsiranda simptomai, kurie vargina pacientą, tai yra dusulys, stazės požymiai, edemos. Ir ketvirtoji grupė vaistų tai yra mineral kortikoidų receptorių blokatoriai. Išnaudojus optimalią medicamentinę terapiją, šioje stadijoje jau siūlomas ir chirurginis širdies nepakankamumo gydimas. Tai yra sinchronizacinė terapija, esant poreikiui pastovaus kardioverterio defibrilatoriaus implantavimas, jeigu yra indikacijos, kartais svarstomos ir indikacijos įtraukimui į širdies transplantacijos sąrašus. Ir ketvirtoji stadija D tai toli pažengęs kraštutinai sunkus širdies nepakankamumas, kai, kuris nepasiduoda medicamentiniam gydimui ir sunkus širdies nepakankamumo simptomai išlieka pacientų ramybėje. Taikome visą gydimą, kuris taikomas yra stadijoje C. Dažniausiai tokios stadijos pacientai jau patenka į stacionarą, ten galim bandyti išeiti iš tokios sunkios situacijos taikydami pastovę intraveninę inotropikų infuziją, pagalbinę mechaninę palaikomąją kraujotaką, širdies transplantaciją ir jei jau yra išeičų stadijos ar pacientas yra per sunkus, netitinka indikacijų, transplantacijai palaikomai kraujotakai, tai paliuotyvio įslauga. Širdies nepakankamumo simptomai ir požymiai - tai, kas vargina pacientą. Dažnai gali būti tiek labiau tipingi, tiek mažiau tipingi ir maskuotis kitų lygų požymiais ir pacientai kartais dažnai ateina bereikolo jau įsitikinę, kad serga širdies lyga, o dažnai būna ir kad galvoja, kad serga plaučių lyga. Skrandžio kažkokiais negalavimais ir iki kardiologo tas kelias būna pakankamai ilgas. Taigi tipingi simptomai, kurie skundžiasi pacientas, yra dusulys, yra priverstinė padėtis dėl apsunkinto kvepavimo, priverstinė sėdima padėtis, tai yra priepolinis naktinis dusulys, sumažėjusi fizinio krūvio tolerancija, mažėjanti dinamikoje, tai yra silpnumas, pastovus nuovargio jausmas, kojų patinimas. Mažiau tipingi skundai yra naktinis kosulys. Labai stiprus prakaitavimas, kada žmogus nakti atsibunda visiškai šlapęs, reikia keisti patalynę ir rūbus. Tai yra svorio sviravimas. Gali būti tiek greitas svorio augimas, kada per kelias dienas 2-3 kg didėja svoris dėl skysčių kaupimosi, tiek išėjčių stadijose gali būti ir svorio kritimas dėl raumenų masės sumažėjimo didelio širdies nepakankamumo fone. Tai yra apetito netiekimas, labai dažnas simptomas yra depresija, bloga nuotaika, nevertis, sumišimas, psichoemocinis pasimetimas, kuris labiau būdingas vyresnio amžiaus pacientams. Širdies nepakankamumo požymiai, kuriuos jau vertina gydytojas, yra pakankamai specifiniai, tai ryški kaklo venų pulsacija, tai yra trečias širdies tonas arba taip vadinamas galopo ritmas, kurį išklausome auskultuojant. Tai yra širdies užesiai, kurie dažnai atsiranda plečiantys širdies ertmėms dėl ryškėjančių voštų nesandarumo. Tai yra lateraliai pasislinkęs širdies viršūnės trinksnis ir mažiau specifiniai, kurie gali būti ir prie kitų lygų, tai yra periferinės edemos kurios gali būti pakankamai minimalios, apimančios kulkšnelius, didėjant nepakankamumui kylančios iki kelių, šlaunų ir netgi sutinsta ir lities organai, gali sutinti ir pilvo apačia, ir kryškaulios rytis, toliau ženkliai progresuojant širdies nepakankamumui. Tai yra karkalai plaučiuose, tai yra tachikardija, ritmo sutrikimai, ekstrasystolija ar prieširdžių virpėjimas. Tai yra padažinintas kvepavimas, padidėjusios kepenys ir, kaip jau minėjau, sunikimo požymiai, raumenų nikimas, kaheksija. Prognostiškai didelė dalis tų ženklų, tų, pagal juos taip pat galim vertinti, kas laukia to paciento, kaip skubiai mes turim griebtis jam padėti ar siūsti jį. toliau į antro, trečio lygio specialistų rankas. Be abejo, kuo vyresnis amžius, tuo didesnė tikimybė, kad yra širdies bėdos ir širdies nepakankamumas ir prognozė to širdies nepakankamumo blogesnė. Lytis vyram yra nepalankesnė, paprastai moteris dažniau turi tą vadinamą diastolinio tipo širdies nepakankamumą, širdies nepakankamumą su išsaugota sistolinė širdies funkcija, dažniausiai dėl to, kad dažniau sarga hipertenzija ir prognozė moterų yra kaip taisyklė geresnė. Galbūt dar ir dėl to, kad jos labiau linkia laikytis gydytojų rekomendacijų vaistų režimo. Nika klasė, kuo didesnė, tuo didesnė paciento rizika tiek hospitalizacijoms, tiek mirštamumui. Kūno masės indeksas, jos viravimai be abejo tiek nutukėliai, tiek storuliai turi didesnį riziką. Tiek ir ženklus kūno masės sumažėjimas ir išsiekimas yra blogas prognostinis ženklas širdies nepakankamumo eigai. Atsiradę ir išryškėjantis stazės požymiai, patinimai karkalai plaučiuose, išrikšta kaklo venų pulsacija, tą, ką jau minėjau, trečias auskultacinis širdies tonas, žemas istorinis kraujospūdis, kuris dinamikoje sumažėjo nepaisant standartinio iki tol taikyto gydimo, padidėjęs širdies susitraukimų dažnis, vėlgi yra blogas prognostinis ženklas. Ir bet kokia lydinti patologija taip pat apsunkina mums ir gydimą, ir vaistų vartojimą, tolimesnė lygos taiga. Nes širdies nepakankamumus argantis pacientai, kaip taisyklė, turi visą plokštę lydinčių sustargymų. Dažniausia tai yra cukrinis diabetas, inkstų funkcijos sutrikimas, užsivedęs kardioreinalinis sindromas, anemija, lėtinio obstrukcinė plaučių lyga ir depresija. Kaip pagrindinė širdies nepakankamumo priežastis, pagrindinė lyga. Išėminė ir persirktas miokardo infarktas taip pat yra nepalankus prognostinis faktorius. Tai, į ką galėtume, ką galėtume atlikti ir į ką turėtume atsižvelgti, prieėmę savo pacientą kaip šeimos gydytojai, tai yra laboratoriniai tyrimai, kuriuos galime padaryti, tai yra natrio kiekis kraujyje, vertinant tiek hipo, tiek hipernatremiją, tai yra kepenų fermentai, nes dažnai kepenų funkcija atrinka sunkesnio širdies nepakankamumo metu, įvertinant alaninę, asparagininę, transaminazės, šarminę, fosfatazę ir gamagate, tai yra inkstų funkcijos rodikliai kreatininas, glomerulų filtracijos greitis, kurį jau dabar visiems reikėtų skaičiuoti, šlapalas, kalio kiekis kraujyje, albuminas, šlapimo rūkštis, kuri labai dažnai sukyla vartojant didelės dozes diuretikų, hemoglobinas ir troponinas, kurio pakankamai nedidelį saikingą padidėjimą beveik visada rank, randami sunkaus širdies nepakankamumo metu, net ir nesant jokių infarkto požymių. Elektrokardiograma. Tai, kas turėtų vėlgi užvesti mūsų ant kelio, galvojant apie širdies nepakankamumą ir apie tolimesnį to paciento tyrimą. Tai yra pats ritmas, ar tai yra sinusinis ritmas, ar jau atsirado prieširdžių virpėjimas. Tai yra skilveliniai ritmo sutrikimai, kurie vėlgi gali būti patys paprasčiausių, pavienės skilvelinės ekstrasijos tolės, vėliau jos pereina į polimorfinės, į dauginės, į porinės ir galim net ir fiksuoti trumpalaikius. Kilvelinės tachikardijos paroksizmus, kurių kartais pacientai ir visiškai nejaučia. Taip pat reikia visada atsižvelgti QRS komplekso plotį, nes dažnai dinamikoje išryškėjant širdies nepakankamumui, QRS kompleksas plečiasi, išryškėja elektrinis asinchronizmas, kuo pasakoje vystosi ir mechaninis širdies kontrakcijos asinchronizmas ir tokie pacientai turėtų būti nukreipiami į trečio lygio kardiologinius centrus resinchronizacijos poreikio įvertinimui. Elektrokardiogramui taip pat vertinami ir kairio skilvelio hipertrofijos požymus, kas dažnai būna arterinės hipertenzijos pastekoje. Tai, ką galėtų šeimos gydytojas įvertinti be didelių investicijų, tiesiog turint ilgesnį koridorių, kuriame galima matuoti 30 m atkarpą ir gerai apmokytą slaugytoją, tai yra fizinio krūvio tolerancijos vertinimas atliekant 6 minučių ėjimo testą. Pagal tai galime įvertinti ir nyga funkcinės klasės. Čia aš pažymėjau nuotolio trukmę, kuri atitinka tam tikras nyga klasės. Ir jau pagal tai galim orientuotis, kokiam, kokioje būklėje yra mūsų pacientas ir vertinant šį tyrimą dinamikoje spręsti apie jo būklės gerėjimą ar blogėjimą gydimo eigoje. Toliau pradėsime. Didelį skirsnį šioje paskaitoje skirta širdies nepakankamumo gydimui. Ši situacija yra šiuo metu, sakyčiau, kad labai geroje būklėje, nes praeitą vasarą Belgrade įvykęs Europos kardiologų draugijos širdies nepakankamumo poskirio kongresas prieėmė naujas gydimo gairės, skirtas širdies nepakankamumui. Galim sakyti, kad viskas yra visiškai šviežiai peržiūrėta pagal atliktus randomizuotus daugiacentrius tyrimus ir pritaikyta pacientams. Tokia, sakyčiau, labai aiški schema pagal nyka klasės, kurioje galime matyti kaip atsiranda medicamentinis gydimas ir, ir daugėja jo poreikis. Pirma, nyga klasė, praktiškai kaip ir kalbėjome, tai kaip ir širdies nepakankamumo stadijos A lygis, kada nėra jokių skundų ir pacientų gydimas neskiriamas. Antra, nyga klasė, kai jau atsiranda skundai didesnio nei prastinis fizinio krūvio metu, tai mes matome, kad šitoje vietoje atsiranda KF inhibitoriai arba angiotenzino receptorių blokatoriai. Ir beta blokatoriai. Trečia nyga funkcinė klasė, kai atsiranda skundai ir fizinio krūvio netolerancija nedidelio fizinio krūvio metu, o kartais ir ramybėje, tie patys preparatai, bet prisideda diuretikai ir mineralkortikoidų receptorių antagonistai. Ir ketvirta funkcinė klasė, kada mes turime visą rinkinį medikamentų jau užvardintų ir prisideda chirurginiai širdies nepakankamumo korekcijos metodai. Medikamentinis širdies nepakankamumo gydimas dabar labai aiškiai struktūrizuotas, yra išskirti pirmo pasirinkimo vaistai ir vaistai, kuriuos mes pridedame negavę efekto gydant pirmo pasirinkimo vaistais. Taigi, pirmas vaistas, kurį turėtų pasirinkti tie kardiologas, tiek šeimos gydytojas diagnozavęs širdies nepakankamumą, tai yra angiotenzino konvertuojančio fermento inhibitoriai arba angiotenzino 2 receptorių blokatoriai. Indikacijos pirmos rekomendacijų klasės ir A įrodymų ligmens yra visi širdies nepakankamumu sergantis pacientai, kurių kairiojo skilvelio išstumimo frakcija yra mažesnė arba lygi 40 procentų. Tai pirmo eiliškumo gydimas, kaip jau minėjau, kartu su beta blokatoriais ir MRA preparatais, pacientams, kurie yra širdies nepakankamumo C stadijoje nuo nyga antros iki nyga ketvirtos funkcinės klasės. Ir patvirtinus diagnozę rekomenduojama gydimą pradėti kaip galima anksčiau. Taip pat adenozino konvertuojančio fermento inhibitoriai yra rekomenduojami pacientams, kurie serga besimptominiu širdies nepakankamumu sudiagnozuota kairiojos kilvelio sustolinė disfunkcija. Tai yra C stadijos pacientai nyga pirmoje funkcinėje klasėje ir širdies nepakankamumo B stadijos pacientai, kurie turi struktūrinę širdies ligą, bet neturi jokio skundų. Kontraindikacijos šiem preparatam - tai angžioje edema, kurį išsivystė anamnezėje vartojus šiuos vaistus - tai yra žinoma abipusė inksto arterijų stenoze. Tai yra neštumas ar pastojimo galimybė, taigi vaisingo amžiaus moteris turi būti perspėtos dėl šių kontraindikacijų, atsargumo reikalaujančios situacijos, kurios turi būti įvertintos prieš pradedant gydimą, tai yra ženkli hiperkalemija, kada kalio kiekis kraujyje viršyje 5 mm litre, tai yra reikšmingas inkstų funkcijos sutrikimas, kai kreitininas viršyje 221 mm litre ar glomerulų filtracijos greitis mažesnis nei 30 ml per minutę. Tai yra sunki simptominė ar asimptominė hipotenzija, kai sustolinis kraujospūdis mažesnis nei 90 ml mm gypsidabrio sulpelio, bet to reikia įvertinti pavojingas sąveikas su kitais medikamentais. Tai preparatai, kuriuos dažnai pacientai vartoja savarankiškai, tai yra kalio turintys papildai, tai yra kalį taustojantis diuretikai, Pas mus galbūt mažiau vartojami, bet jų pasitaiko pacient, atsiveža pacientai iš užsienio, tai yra amiloridas arba triemterenas, triempūras. Reikėtų vengti šių preparatų kombinacijų su furozemidu, vėlgi gali būti atsivežtinės iš užsienio. Tai yra mineralų kortikoidų receptorių antagonistai, kurie vėlgi skatina kalio susilaikymą. Kita grupė vaistų, kuriuos pacientai dažnai mėgsta vartoti patys ir, ir tai sukelia daug problemų, tai yra nespecifiniai prieš uždegiminiai preparatai, nesteroidiniai, kurie vartojami skausmui malšinti, parduodami, nereceptiniai ir dažnai pacientai užsima savigydą, negalvodami, kad pakenkia savo pagrindinės lygos širdies nepakankamumo eigai. Tai yra biceptoalis, tai yra žemo druskingumo papildai vėlgi su dideliu kalio kiekiu. Visų šitų medikamentų vartojimą reikėtų tiesiog pasitikrinti, perklausti pacientų, ar jie nevartoja, ar jie neturi namuose ir esant situacijai galėtų pavartoti tuos preparatus ir perspėti juos apie esamą pavojų. Gydymo startas. Pradėti gydymą AKF inhibitoriais ar angiotenzino receptorių blokatoriais reikia patikrinant inkstų funkcijos rodiklius ir elektrolykų kiekį kraujyje ir pradėti nuo minimalios dozes. Ambulatoriškai dvigubinti dozę nedažniau kaip kas dvi savaitės, siekti tikslinės dozes ar maksimalios toleruojamos. Pakartoti biocheminį kraujo tyrimą dėl inkstų funkcijos rodiklių ir elektrolitų po vienos dviejų savaičių nuo gydimo pradžios ir po vienos dviejų savaičių po galutinės naudojamos dozes nustatymo. Taip pat rekomenduojama monitoruoti biocheminius kraujo rodiklius kas keturi mėnesiai gydimo. Pacientui. Paaiškinimai ir patarimai, kurie turėtų būti duoti, tai yra, jog gydymas šiais medikamentais mažina širdies nepakankamumo simptomus, apsaugo nuo širdies nepakankamumo progresavimo ir pakartotinų hospitalizacijų bei pagerina išgyvenamumą. Greito efekto negalime žadėti, jis pasireiškia nuo kelių savaičių iki kelių mėnesių nuo gydymo pradžios ir būtina atkreipti dėmesį į pagrindinius šalutinius reiškinius. Tai galima galvos svaigimą dėl hipotenzijos ir sauso kosulį. Be to, kaip jau minėjau, perspėti ne savarankiškai nevartoti laisvai parduodamų nespecifinių prieš uždėgyminių preparatų nuo skausmo ir kalio papildų. Tos problemos, kurios atsiranda AKF inhibitorių ar angiotenzino receptorių blokatorių vartojimo eigoje, Vėlgi gali būti sprendžiamos paties šeimos gydytojo, jei hypotenzija yra asimptominė, ji nereikalauja kažkokių rimtesnių gydimo korekcijų, jei tai yra asimptominė hypotenzija, lydima galvos vaigimo, reikia pabandyti perspėti ir paprašyti paciento, kad jis šiek tiek pakentėtų, dažnai praeina savaime po neilgo vartojimo, bet to būtina peržiūrėti kitų medikamentų mažinančių kraujospūdio dozes, tai yra nitratai diuretikai ir palikti optimales. Kosulys, jei įsitikiname, kad jis tikrai sukeltas adenozino konvertuojančio fermento inhibitorių ir įtakoja gyvenimo kokybę, sakykime, verčia pacientą atsibūsti naktį, trukdo jam išsimiegoti, būna priepolinis kosulys, rekomenduojama keisti AKF į angiotenzino receptorių blokatorių preparatą. Ir didžiulis skirsnis yra skirtas inkstų funkcijos blogėjimui ir hiperkalemijai, kuri gali vystytis šio gydimo eigoje. Jei kreatininas pakyla nedaugiau nei 50 procentų nuo išeities lygio ar nedaugiau nei 266 mikromoliai litre, o glomerulų filtracijos greitis ne mažesnis kaip 25 ml per minutę, galima tęsti gydimą AKF inhibitoriais ir angiotenzino receptorių blokatoriais. Jei kalio kiekis kraujyje ne viršyje 5,5 ml litre, taipogi galima tęsti gydimą. Tačiau jei šlapalo, kreatinino ar kalio kiekis kraujyje didėja, nutraukus visų įvertintų nefrotoksinių preparatų ar kalio papildų sulaikančių kalio preparatų skirimą, jeigu nėra skysčių susilaikimo požymių, nėra stazės edemų, pirmoje eilėje rekomenduojama išlaikyti adenozino konvertuojančio fermento inhibitorių skiriamas dozes ir mažinti diuretikų dozes. Jeigu šlapalo kreatinino ar kalio kiekis krauje didėja koregavus visų kitų gaunamų medikamentų dozes, reikia mažinti ir AKF inhibitorių ar angiotenzino receptorių blokatorių dozę per pus ir tikrinti biocheminius kraujo rodiklius po vienos dviejų savaičių nuo dozes keitimo. Jeigu kalio kiekis krauje viršyje 5,5 ml ar kreatinas didėja daugiau nei 100 procentų nuo išeities lygio, Ar tampa didesnis nei 310 mm litre, o glomerulų filtracijos greitis mažesnis nei 20 ml per minutę, arangiotenzino receptorių blokatorių skirimas turi būti nutrauktas ir tariamasi su aukštesnio lygio specialistais. Kraujo biocheminis tyrimas turi būti periodiškai kartojamas, kol inkstų funkcijos rodikliai stabilizuojasi. Antras preparatas, kuris skiriamas šalia. AKF inhibitorių ar angiotenzino receptorių blokatorių, tai yra beta blokatorius. Indikacijos šiems preparatams tai yra visi lengvo ar vidutinio sunkumo laipsnio širdies nepakankamumo pacientai, kurių kairiojo skilvelio išstumimo frakcija yra mažesnė ar lygi 40 procentų. Tai pirmo eiliškumo gydimas kartu su AKF inhibitoriais ar arbais ir mineralkortikoidų receptorių antagonistais pacientams, kurie yra stabiliam širdies nepakankamumėme ir patvirtinus diagnozą rekomenduojama pradėti gydimą kaip galima anksčiau. Sunkaus laipsnio širdies nepakankamumui, nika ketvirtos klasės pacientams, bet aplokatoriai taip pat gali būti naudingi, tačiau rekomenduojama pradėti juos skirti specialisto priežiūroje, dažniausiai stacionare. Kontraindikacijos šiems preparatams - tai astma, tačiau beta blokatorius galima skirti lėtinio obstrukcinę plaučių lygas argantiems pacientams, tai antro ar trečio laipsnio atrioventrikulinė blokada, jei nėra implantuoto pastovaus ritmo vadovo elektrokardio stimulatoriaus, beto išskiriamos atsargumo reikalaujančios situacijos - tai jau anksčiau minėtas sunkus ketvirtos nyga funkcinės klasės širdies nepakankamumas ar dabartinis klinikinės eigos pablogėjimas. Maždaug keturių savaičių bėgėje papildomas kreipimas įsigydytoje ar kreipimas įsigrietosios pagalbos medikus ar į stacionarą, bei sumažėjęs širdies susitraukimų dažnis mažesnis nei 60 kartų per minutę. Kita situacija, kurio reikėtų atsargiai skirti beta blokatorius, tai ženkli stazi ir hipotenzija. Escitas, ryškios periferinės edemos. Prieš skiriant beta blokatorius rekomenduojama išeiti iš tokios kritinės būklės ir pasiekti euvolemiją. Medikamentai, kuriuos reikėtų peržiūrėti prieš skiriant beta blokatorius, jų dozes, jų poreikį, tai digoksinas. Ameodaronas ir ivabradinas dėl ryškėjančių laidumo sutrikimų, grėsinčios bradikardijos ir atrioventrikulinios blokados. Gydymo startas. Pradėti kaip ir pirmus vaistus reikėtų nuo mažos dozes, ambulatoriškai dvigubinti dozę nedažniau kaip kas dvi savaitės, siekti tikslinės dozes ar maksimalios toleruojamos dozes. Kartu taikant šį gydimą būtina stebėti širdies susitraukimų dažnį, kraujospūdį ir būklės pasikeitimus, ar nereiškėja skundai dėl širdies nepakankamumo, dėl stazės ir kūno svorio sviravimai. Pacientui vėlgi reikėtų paaiškinti, kad gydimas šiais medikamentais sumažina širdies nepakankamumo simptomus, apsaugo nuo širdies nepakankamumo progresavimo ir pakartotinų hospitalizacijų bei pagerina jo išgyvenamumą. Gydymo efektas, kaip ir pirmo atveju, pasireiškia pakankamai lėtai, kartais trunka nuo 3 iki 6 mėnesių po gydymo pradžios. Pradžioje gydymo galimas laikinas simptomų pablogėjimas. Pradėjus gydymą ir didinant dozę, ir būtina rekomenduoti pacientui savarankiškai nenutraukti gydymo betablokatoriais, o pajutus pablogėjimą, nuovargį, slapnumą, dusulį, pirmoje eilėje pasitarti su gydytoju. Be to reikėtų pacientą apmokyti kuo anksčiau pastebėti pablogėjimą. Tai yra namuose matuojantis kraujospūdį atkreipti dėmesį į širdies susitraukimų dažnį, savarankiškai svertis ryte, perspėti, kad tai turėtų būti po tualeto, berūbų, prieš valgį, tokiojo pačioj būklei kasdien ir savarankiškai padidinti durėtų kudozę, jei svoris pastoviai maždaug dviejų dienų bėgėje didėja daugiau nei pusantro-dviejų kilogramus. Atsirandančias problemas vėlgi galima spręsti. Nesikreipiant į aukštesnės instancijas, jei tai yra simptominė hipotenzija, nereikalauja dozes korekcijos, jei tai yra simptominė hipotenzija, sukeliainti galvos svagimą ir silpnumą, būtina peržiūrėti kitų medikamentų, mažinančių kraujo spūdidozes, kaip teisyklė tai būna nitratai ir diuretikai, palikti optimales. Jei ryškėja stazės požymiai, skyšių kaupimasis, reikia didinti diuretikų dozę ir tik tuo atveju jei nepadeda, mažinti betablokatorių dozę per pus, jeigu blogėjimas tęsiasi gydimą betablokatoriais nutraukti. Jei širdies susitraukimų dažnis mažėja nei 50 kartų per minutę, peržiūrėti kitų retinančių ritmą medikamentų dozes, tai digoksino, amiodarono, įvabradino, Po to mažinti betablokatorių dozę per pus ir jei situacija negerėja, po vienos dviejų savaičių gydimą betablokatoriais nutraukti. Be to rekomenduojama kiekvieno apsilankimo metu registruoti elektrokardiogramą dėl galimų laidumo sutrikimų išaiškinimo. Šioje vietoje savo paskaitoje norėčiau padaryti pertrauką. Mes peržvelgėme gydimą pirmo pasirinkimo medikamentais, kurie skiriami lengvo ir vidutinio širdies nepakankamumo pacientams. Apie tolimesnį gydymą pakalbėsime vėliau.